Didžiausias Japonijos karinis laivas išvyko iš Jokosukos uosto, kad palydėtų per ramųjį vandenyną plaukiantį amerikiečių laivą. Amerikos laivas gabena degalus kitiems regione esantiems Jungtinių valstijų laivams, tarp jų ir lėktuvnešiui Kyle Vinson. Japonija pirmą kartą prisijungė prie tokių veiksmų regione vis labiau kaistant įtampai dėl Šiaurės Korėjos. Karinė Japonijos veikla teberiboja taikos principais paremta šalies konstitucija. Tačiau Japonijoje dislokuota apie 50 tūkstančių amerikiečių karių. Jeigu prasidėtų karinis konfliktas su Šiaurės Korėja, jų bazės tikriausiai taptų vienais pirmųjų taikinių. Netoli karinių bazių gyvenantys japonai išlaiko viltį. Tik Dievas žino. Mąstykime ramiai. Ar žinome, kad Jokota atakuos pirmą? Abejoju. Jei atvirai, aš nesijaudinu. Žiūriu žinias ir tiek. Mums nėra jokių galimybių nuo to pabėgti. Mes, japonai, laikomės principo, kas turi nutikti, tas nutiks. Visi gyvenantys čia, netoli Amerikos bazių, taip galvojame. Todėl neturime bunkerių, slėptuvių ar ko panašaus. Šiaurės Korėja šeštadienį dar kartą išbandė balistinę raketą. Raketa sprogo ore ir nepasiekė Japonijos jūros. Jungtinių Amerikos valstijų prezidentas Donaldas Trumpas sako, kad tolesnių Amerikos veiksmų, reaguojant į Šiaurės Korėjos provokacijas, iš anksto neatskleis. Nebūsiu patenkintas, jeigu Šiaurės Korėja vėl atliks branduolinį bandymą. Galiu pasakyti, kad ir Kinijos prezidentas, kuris yra labai garbus žmogus, taip pat nebus patenkintas. Jų raketos sproksta, nes galbūt nėra geros. Tačiau ilgainiui jie turės gerų raketų. Jūs mane jau gerai žinote. Kaip sakydavau ir anksčiau, neturime pranešti apie savo karinius planus ir veiksmus iš anksto. Tai žaidimas šachmatais. Nenoriu, kad žmonės suprastų mano mąstymą. Galiausiai Kim Čen Unas turės geresnę paleidimo sistemą. Ir mes negalime leisti, kad taip nutiktų. Tuo metu Šiaurės Korėja vėl perspėjo, kad surengs branduolinį bandymą bet kurioje vietoje ir bet kuriuo metu, kai tik įsakys šalies vadovybė. Reporterė Rūta Grigolytė.